Mūsų šios dienos Dievo žodžio studijų tema bus šeštasis amžinojo šventojo Dievo įstatymo įsakymas. Nežudyk. Išėjimo knyga 20 skyrius 13 eilutė. Kaip trumpai pasakė Viešpats. Tačiau šis trumpumas slypi Dievo troškime išsaugoti didžiausią, bet kurios gyvos būtybės turtą – gyvybę. Nužudyti, iš hebrajų kalbos reiškia žudyti, būti nužudytam, nužudyti daugelį, sudaužyti. Šį žodį vertėjai vartoja žudiko prasme. Tai yra šis šeštasis Dievo įsakymas yra perspėjimas žmogui ne tik ko nors nedaryti, šiuo atveju nežudyti, bet šis įsakymas yra perspėjimas netapti žudiku. Kažkas paklaus, koks skirtumas? Ar žudimas nėra tas pats, kas tapti žudiku? Kad ir kaip paradoksaliai tai skambėtų, žudyti ir būti žudiku nėra tas pats dalykas. Dievas įvertina ne tik žmogaus poelgį, bet ir jo padarimo priežastį. Kitaip tariant, Dievas žiūri, ar tai buvo to, kuris padarė šį veiksmą valia ir noras ar ne. Kokia buvo tai padariusio žmogaus dvasia? Kokia buvo motivacija? Jei to nesuprasime, vėl būsime pasmerkti Biblijoje pamatyti pavyzdžius, kurie mums pradės atrodyti prieštaringi. Bet iš tikrųjų taip nėra. Kai mes susidurime su dvasia, žmogaus valia, jo vidiniu aš, tada bibliniai pavyzdžiai atsidurs mūsų akivaizdoje tobuloje harmonijoje. Įsakyme nežudyk, originaliai yra draudžiamoji neigiama dalelė lo, o ne al, kuri taip pat reiškia ne. Šis skirtumas rodo, kad Dievas ne tik uždraudžia kai kurios žmogaus veiksmus. Tai ne tik sustojimas, bet ir stabdymo valdymas. Dievas įpareigoja savo kūrinyje visą savo prigimtimi nutolti nuo visko, kas kaip nors gali juos sieti su tuo, kas sakoma įsakyme, įvykdymu. Šiuo atveju tai yra draudimas kažkam atimti gyvybę. Kad suprastume, kokią žmogaus dvasę ar motyvą Dievas laiko šešto įsakymo pažeidimu, turime nustatyti, kas pagimdė šią dvasę, kas yra jos protėvis. Supratę šaltinį, suprasime, kokį vandenį jis neša. Taip pat ir šaltinis negali duoti sūraus vandens ir saldaus. Jokūbo laiško 3 skyriaus 12 eilutė. Perkelkite šiuo žodžius į dvasinę sferą, susijusią su šešto įsakymo supratimu, ir gausite Dievo apreiškimą, kad žmogžudystės įvykdo tie, kurie savo dvasia yra žudikai. Žmogžudiškos dvasios šaltinį randame skaitydami Kristaus žodžius, skirtus, kaip bebūtų keista, religiniams Izraelio vadovams, tuo metu Dievo tautai. Jūsų tėvas velnias. Ir jūs norite vykdyti savo tėvo troškimus. Jis nuo pat pradžios buvo žmogžudys ir nesilaikė tiesos, nes jame nėra tiesos. Kalbėdamas melą jis kalbat, kas jam sava, nes jis melagis ir melo tėvas. Jono Evangelija 8 skyrius 44 eilutė. Dievo sūnus velnią nuo pat pradžios vadina žudiku, o to pačiu viename tekste Kristus sujungia velnę, kad jis nepasiliko Dievo tiesoje, tapo melo protėviu, tėvu, tapo žmogžudžiu. Tai, kad visos šios trys pozicijos velnio dvasioje susijungia į vieną visumą, yra suprantama. Tačiau mums turėtų paaiškėti, kad šios trys pozicijos sudaro vieną portretą. Tai yra žudiko dvasia. O kad mes tai suprastume, Kristus sako apie farizėjus, kad jie nori išpildyti savo Dievo šetono troškimus, geismą, potraukį, aistrą, troškulį, užgaidą. Kokia yra alkoholiko užgaida ir troškimas? O kaip su narkomanu? O kaip ištvirkeliai ir paleistuvės? Vadinasi, individo užgaida ir troškimas bus toks, kokia yra jo dvasia, charakteris, vidinis aš. Velnias yra žudikas, ko norės jo vaikai? Velnias, Liuciferis, atmetė Dievo tiesą, pagimdė melą ir tapo žudiku. Kristus sako, kad farizėjai trokšta išpildyti velnio užgaidas, tai yra jo poelgius, juos daro varo jo dvasia. Jie nešioja jo atvaizdą. Patvirtinkime tai Dievo žodžiu. Kristus pasakė apie jų reakciją į tiesą.
O kadangi aš kalbu tiesą, jūs netikite manimi. Jono Evangelija 8 skyrius 45 eilutė. Metas tampa gyvenimo būdu. Vargas jums, veidmainiai rašto žinovai ir fariziejai, nes jūs panašus į pabaltintus kapus, kurie iš paviršiaus atrodo gražiai, o viduje pilni numirėlių kaulų ir visokių nešvarumų. Taip ir jūs iš paviršiaus atrodote žmonėms teisūs, o viduje esate pilni veidmainystės ir nedorumo. Mato Evangelija 23 skyrius 27-28 eilutės. Ir galiausiai dėl to jie tampa žudikais, o jų reakcija į tiesą tokia. Aš žinau, kad jūs Abraomo palikuonis, bet jūs norite mane nužudyti, nes mano žodžiui nėra jumise vietos. Bet dabar jūs norite nužudyti mane žmogų, kuris kalbėjo jums tiesą, girdėtą iš Dievo. Šitaip Abraomas nedarė. Tada jie griebėsi akmenų, norėdami mesti jį. Bet Jėzus pasislėpė ir praeidamas pro juos išėjo iš šventyklos ir nuėjo tolin. Jono Evangelija 8 skyrius 37, 40 ir 59 eilutės. Šios Biblijos eilutės padeda suprasti, kad žudiko dvasia yra Dievo tiesos atmetimo ir melo prieimimo į savo gyvenimą rezultatas. Ar tai jūs neramina? Žudikais negimstama, jais tampama. O juo tapti gali kiekvienas, žengdamas tik du žingsnius – atmesti Dievo tiesą ir pradėti savo gyvenime vadovautis melu. Dievas yra tiesa, ir kova visada vyksta tarp tiesos ir melo. Tarp Dievo viso teisumo ir tiesos tėvo ir lvenio visokio melo tėvo. Taip pat mūšis vyksta tarp Dievo angelų ir velnio angelų. Ir kilo danguje kova. Mykolas ir jo angelai kovojo su Slibinu. Ir kovėsi Slibinas ir jo angelai. Apreiškimo knyga 12 skyrius 7 eilutė. Taip pat mūšis vyksta tarp žmonių. Taip išaiškėja Dievo vaikai ir velnio vaikai. Tas, kuris nevykdo teisumo, nėra iš Dievo. Taip pat tas, kuris savo brolio nemyli. Pirmas Jono laiškas 3 skyrius 10 eilutė. Velnio vaikai nedaro to, kas teisinga, jie atmetė tiesą, meluoja, nemyli savo brolio. Šio konflikto viršūnė yra fizinis priešingos pusės pašalinimas. Dievas nemirtingas, velnės negali jo nužudyti. Velnės ir jo angelai taip pat negali nužudyti Dievo angelų. Lieka tik žudyti žmonės, kurie stovi Dievo pusėje. Tai patvirtina Kristaus mirtis. Nes jis tapo žmogumi kaip ir mes. Kadangi vaikų kraujas ir kūnas bendri, tai ir jis lygiomis juos prisėmė, kad mirtimi sunaikintų tą, kuris turėjo mirties jėgą, tai yra velnę. Žydams 2 skyrius 14 eilutė. Pirmą kartą šie akistata su mirtina baigtimi pasireiškė žemėje. Taip išaiškėja Dievo vaikai ir velnio vaikai. Tas, kuris nevykdo teisumo, nėra iš Dievo. Taip pat tas, kuris savo brolio nemyli. Tokia yra žinia, kurią girdėjote nuo pradžios. Mes turime mylėti vieni kitus. Ne kaip Kainas, kuris buvo iš piktojo ir nužudė savo brolį. Kodėl nužudė? Todėl, kad jo darbai buvo pikti, o brolio teisus. Pirmas Jono laiškas, 3 skyrius nuo 10 iki 12 eilutės. Kainas pirmasis žudikas visiškai atitinka šį apibrėžimą. Jis atmetė Dievo tiesą, atnašavęs ant altoriaus be kraujo auką. Ėmėsi melo, slėpdamas savo ketinimus. Pasikvietė nieko neįtariantį brolį laukan, vėliau išdrįsto meluoti pačiam Dievui, kad nežino, kur yra Abelis. Žudimas yra viršūnė, kurie skleidžia jo kaip žudiko dvasę. Išsiaiškinę žudiko dvasę, jos komponentą ir motyvą, paieškokime iliustracijų Biblijoje. Situacija su jūsų namų ir jūsų šeimos apsauga. Šį klausimą dažnai kelia tikintieji. Jei kas užklumpa vagį, besilaužant ir suduoda jam taip, kad tas numiršta, jis nebaudžiamas už pralietą kraują. Jei jis tai padarytų dienos metu, jis kaltinamas už pralietą kraują. Išėjimo knyga 22 skyrius 2-3 eilutės. Kodėl atsižvelgiant į sakymą nežudyk,
Žmogžudysės faktas skirtingai suprantamas priklausomai nuo paros meto. Jei tamsoje nužudėte vagį, jo mirtis nebus įskaityta kaip šešto įsakymo pažeidimas. Bet jei tą patį padarėte šviesoje, vadinasi, esate šeštojo įsakymo pažeidėjas. Atsakyti šį klausimą padės tiesa, kurią anksčiau išvedėme iš Biblijos. Žudikas – tai yra šeštojo įsakymo pažeidėjas yra tas, kuris savo dvasioje atmetė Dievo tiesą, ypač tiesą apie šeštąjį įsakymą – nežudyk, ir savo elgesiu pasirinko melą. Tai yra jis tikrai nori nužudyti, prisidengdamas apsaugą. Kai žmogus naktį atranda pasiveikiantį vagį, tai šis žmogus neatmeta Dievo tiesos ir sakymo nežudyk. Jis nenori, kad šis vagis mirtų. Bet naktis tamsa ir jis negali žinoti, kiek vagių yra aplinkui ir koks stiprus tas, kurį pastebėjo. Jis imasi veiksmų, kad apsaugotų savo šeimą ir savo turtą, remdamasi savo padėtimi, nežinodamas tiesos apie tai, kas vyksta. Bet kai pateka saulė ir matai, į ką ir kur taikai, bei atsiranda galimybė išsikviesti pagalbą, tada situacija pasikeičia. Galite numatyti, kas nutiks, jei padarysite taip ir anaip. Tai yra šviesoje įvertinę visą situaciją, galite leisti keršto dvasiai išvyti iš savo širdies tiesos dvasę, norėti užmušti vagį ir taip jam atkeršyti, o vėliau pameluoti, kad tai padarėte netyčia. Dievas labiau žiūri nei poelgio iš žmogaus, kuris tai padarė dvasę. Palaimintas žmogus, kuriam viešpats neįskaito kaltės ir kurio dvasėje nėra klastos. Psalmės 32 skyrius 2 eilutė. Viešpats neįskaitys nuodėmės, jei atmesti Dievo tiesos nežudyk, išreikšto šeštajame įsakyme, jei nepasirinksi melo savo kelyje. Neplanavai žudyti naktį pas tave besibraunančio vagies, nejauti jam jokio priešiškumo. Tai vyko dėl informacijos tokos, netyčia atsitiktinai. Todėl už šį poelgį teisingas gailestingas viešpats neįskaitys žmogžudystės nuodėmės ir nelaikys tave šešto įsakymo pažeidėjų. Tą patį principą matome ir netyčinio nužudimo dėl neatsargumo atveju. Jei kas nueitų su artimu į mišką malkų ir bekertant nusmukęs kirvės mirtinai sužeistų artimą, jis tebėga į vieną iš tų miestų ir jis išliks gyvas. Kad kraujo keršytojas įsikarščiavęs nesivytų žudiko ir sugavęs neužmuštų, jis nenusipelnė mirties, nes neturėjo užmuštajam jokios neapykantos. Pakartoto įstatymo 19 skyrius 5-6 eilutės. Tas, kuris nužudė netyčia, neturėdamas tikslo, yra nekaltas Dievo akise, nes nėra pasmerktas mirčiai. Turinti žudiko dvasę vienareikšmiškai buvo pasmerkiami Dievo. Bet jei kas, neapkęsdamas savo artimo, jo tykotų ir užpuolės jį nužudytų, jei jis pasislėptų viename iš minėtų miestų, tai jo miesto vyresnėjai pasiūs jį iš ten ir gražins ir atiduos kraujo keršytojai, kad jį nužudytų. Pakartoto įstatymo 19 skyrius 11-12 eilutės. Tai žudiko dvasia atmetanti tiesą ir gyvenimą. Tai turi žudiko dvasia atmetančią tiesą ir gyvenančią melu. Kadangi žmogaus dvasia yra dvasinė sfera, kuri yra Dievo dvasios galioje, Dievas veiksmus susijusius su jo įstatymo pažeidimu susijęs su savo tautos religiniu gyvenimu, nepalikdamas šios subtilios sferos netobulų žmonių teismui. Štai keletas pavyzdžių. Kai kas nors netyčia nužudydavo kaimyną, artimieji apimti jausmų galėjo tokį žmogų nužudyti, bet Dievas jiems parūpino apsaugos miestus, prieglobšio miestus. Išskirtame krašte, kurį viešpats tavo Dievas tau duoda, tris miestus. Nutieskai juos kelią ir padalykit tris dalis visą kraštą, kad žmogžudys galėtų ten rasti prieglaudą. Toks įstatymas yra apsaugoti žmogų, jei jis netyčia užmuštų savo artimą, kuris anksčiau nebuvo jo priešas. Pakartoto įstatymo 19 skyrius 1-2 eilutės. Nužudytojai artimieji negalėjo amžinai keršyti tam, kuris netyčia nužudė jiems brangų žmogų. Viešpats kalbėjo Jozuei, paskirkite prieglaudos miestus, apie kuriuos kalbėjau per Mozę, kad į juos galėtų nubėgti žmogžudys, užmušęs žmogų netyčia. Tie miestai jiems bus prieglauda nuo keršytojų. Žmogžudys nubėgęs į vieną iš šitų miestų, jo vartuose išdėstys savo bylą to miesto vyresniesiems. Jie priims jį į miestą ir leis jam ten gyventi.
Jei jie atsivytų kraujo keršytojas, jie neišduos žudiko į jo rankas, nes jis netyčia užmušė savo artimą, kuris nebuvo jo priešas. Žmogžudys galės gyventi tame mieste iki teismo sprendimo. Po vyriausiojo kunigo mirties žudikas galės grįžti savo miestą bei namus, iš kurio jis buvo pabėgęs. Jozuės knyga 20 skyrius nuo 1 iki 6 eilutės. Nekaltųjų apsaugą garantavo Dievo įsakymai. Panašiai viešpats apeliavo į sąžinę, kai rasdavo nužudytą žmogų ir nežinojo, kas yra žudikas. Jei žemėje, kurią viešpats tavo Dievas tau duoda, būtų rastas užmušto žmogaus lavonas, bet nesurastas kaltininkas, vyresnieji teisėjai išmatuos atstumus nuo užmuštojo lygi aplinkinių miestų. Artimiausio miesto vyresnieji pasims iš kaiminės telyčią, nekinkytą įjungą, nuves ją apleistas lėnį, kuris nebuvo suartas, neapsėtas ir čia perpjaus ją gerklę. Po to ateis Levio sūnus, kunigai, kuriuos viešpats tavo Dievas išsirinko jam tarnauti ir jo vardu laiminti, kurių žodžiu yra išsprendžiamas kiekvienas ginčas. Ir miesto, nuo kurio arčiausiai iki nužudytojo vyresnieji, plaus savo rankas virš telyčios papjautos lėnį ir sakys: mūsų rankos nepralėjo šito kraujo ir mūsų akis nematė. Viešpatie, pasigailik savo tautos Izraelio, kurią atpirkai, ir neskaityk jai nekalto kraujo. Ir jie bus apvalyti nuo kraujo. Tai pašalinsi nekaltai pralietą kraują tarp savųjų darydamas, kas teisų viešpaties akise. Pakartoto įstatymo 21 skyrius nuo 1 iki 9 eilutės. Visi šie įsakymai tampa suprantami, kai Dievas atskiria tikruosius žudikus nuo tų, kurie tai padarė netyčia. Tas, kuris net ir aukodamas viešpačiui nutylė apie žmogžudystę, atmetė tiesos kelią ir pasirinko velnio kelią, melo kelią, todėl šis žmogus yra žudikas, kuris pažeidžia šeštą įsakymą. Dievas pažįsta apgaulingas žmonių širdis, todėl žinojo, kad atsiras tokių žudikų, kurie patys nežudys, o norės nužudyti nemėgstamą žmogų pasitelkdami melą kitų rankomis. Todėl buvo duoti tokie įsakymai. Žmogžudys bus nubaustas apklausus liudytojus, tačiau vieno liudytojo neužtenka, kad pasmerktų žmogų mirčiai. Skaičių knyga 35 skyrius 30 eilutė. Vieno liudytojo neužtenka žmogaus kaltei įrodyti, kad ir koks būtų nusikaltimas. Dviejų ar trijų liudytojų parodymais remsis byla. Jei liudytojas melagingai kaltintų žmogų įstatymo laužimu, abu stos viešpaties kunigų ir teisėjų akivaizdom. Teisėjai viską atidžiai ištirs ir jeigu liudytojas pasirodys esąs melagiu, liudijusiu netiesą prieš savo brolį, padaryk jam taip, kaip jis siekia padaryti savo broliui. Tokiu būdu pašalink piktą, kad kiti išgirdę bijotų ir niekad nedrįstų taip elgtis, kaip elgtis tarp jūsų. Nesigalėk gyvybę už gyvybę, akis už akį, dantis už dantį, ranka už ranką, koja už koją. Pakartoto įstatymo 19 skyrius nuo 15 iki 21 eilutės. Vėlgi, kaip jau supratote, visi šie veiksmai yra skirti atskleisti, kas iš tikrųjų yra žudikas savo dvasia, o kas susigundęs materialiais dalykais gali tapti jos bendrininku. Žmogžudys negali būti išpirktas, jis turi mirti. Pakartoto įstatymo 35 skyriaus 31 eilutė. Dar kartą atkreipkime dėmesį tai, kad Dievo akise šešto įsakymo nežudyk pažeidėjų laikomas tas, kuris atmeta Dievo tiesą, Dievo įstatymą. Ir pasirenka melo kelią, bei tiesiogiai ar netiesiogiai įvykdo žmogžudystę. Tokiems nebuvo atleidimo net Dievo akivaizdoje šventykloje. Jei kas savo artimą tyčiomis nužudo, panaudodamas lastą, tą paimk ir nuo mano aukuro, kad jis mirtų. Išėjimo knyga 21 skyrius 14 eilutė. Žudiko dvasia yra sudėtinė sąvoka, susidedant iš tiesos atmetimo, melo pasirinkimo ir viską vainikuojančio paties žmogžudystės akto. Pyktis, keršas, neatsiejama žmogžudystės dalis, dažnai vedanti žmogžudystę. Žmonės keršydami žudo iš pykčio, darydami tai, ko niekada nebūtų darę be pykčio ir keršto. Jei duosite valią pykčiui, nenugalėsite jo Dievo jėga, jis užvaldys ir nuves jūs melo keliu tiesiai žmogžudystę. Tamara apsibarstė galvą pelenais,
persiplėšė varaspalvį drabužį, kurį vilkėjo, ir ėjo verkdama, uždėjusi ranką savo galvos. Jos brolis Abšalomas klausė, ar tavo brolis Amnonas buvo su tavimi? Tačiau dabar tylėk mano seserie, jis yra tavo brolis, nesisilok dėl to. Abšalomas nekalbėjo su Amnonu nei geruoju, nei piktuoju, nes jis nekentė Amnono už tai, kad jis išprievartavo jo seserį Tamarą. Praėjus 2 metams Abšalomas kirpo vis Balchroce, Acore, prie ir kvietė visus karaliaus sūnus. Abšalomas atėjęs pas karalių tarė, prašau leisti mano brolį Amnoną eiti su mumis. Karalius atsakė, kodėl jis turėtų eiti su tavimi. Abšalomui labai prašant, karalius leido Amnonui ir visiems savo sūnums eiti su juo. Abšalomas įsakė savo tarnams, kai Amnonas bus įsilinksminęs nuo vyno, ir aš jums pasakysiu, muškite Amnoną, nužudykite jį, nebijokite, nes aš įsakau jums, būkite drąsus ir narsus. Tarnai padarė Amnonui, kaip Abšalomas įsakė. Dovido brolio Šimo sūnus Jonabadas tarė, tegul mano valdovas negalvoja, kad jie nužudė visus karaliaus sūnus. Tai Amnonas vienas yra miręs, Abšalomo įsakymu, nes Abšalomas buvo nusprendęs tai padaryti nuo tos dienos, kai Amnonas išprievartavo jo seserį Tamarą. 2 Samuelio knyga, 13 skyrius nuo 19 iki 32 eilutės. 2 metus Abšalomas įtūžęs kūrė planą nužudyti, melavo slėpdavo savo ketinimus. Tai yra žudiko dvasia, nors pats Abšalomas nežudė, o tai padarė kitų rankomis. Už tai bus Dievo bausmė. Abšalomas vėliau buvo nužudytas, nes net gailavęs kaip žudikas jis pakėlė ranką prieš savo tėvą Dovidą. Dovidas nusidėjęs atgailavo ir po bausmės jam buvo atleista. Rytą Dovidas parašė Joabui laišką ir jį pasiuntė per Uriją. Laiškė jis rašė, pastatyk Uriją į smarkiausios kovos priekį ir atsitraukite, kad jis žūtų. Joabas apgulęs miestą pastatė Uriją į tokią vietą, apie kurią žinojo, kad ten stovi drąsų žmonės. Miesto žmonės išėjo ir kovėsi su Joabu. Ir krito keletas iš tautos, iš Dovido tarnų, ir hetitas Uriją žuvo taip pat. 2 Samuelio knyga 11 skyrius nuo 14 iki 17 eilutės. Dovidas buvo nubaustas, nors ir atgailavo, nes padarė tyčinę suplanuotą nuodėmę. Dievas pasakė per pranašą Nataną, kodėl paniekinai viešpaties įsakymą, piktai elgdamasis jo akivaizdoje. Tu nužudėj hetitą Uriją amonitų kardu ir pasiėmė jo žmoną. 2 Samuelio knyga 12 skyrius 9 eilutė. Dovidas Urijos tiesiogiai nenužudė, bet Dievo akise jis yra žmogžudys. Tai suplanavo nužudyti Uriją. Dovido atgaila liudė, kad nors jis ir nežudė, jame yra žmogžudžio dvasia. Dovidas tai puikiai suprato. Palaimintas, kuriam neteisybės atleistos, kurio nuodėmės padengtos. Palaimintas žmogus, kuriam viešpats neįskaito kaltės ir kurio dvasioje nėra klastos. Savo nuodėmę tau išpažinau. Ir savo kaltės neslėpiau. Tariau, išpažinsiu savo nusikaltimus viešpačiui. Tada atleidai man kaltę. Psalmės 32 skyrius 1-5 eilutės. Visai nuplauk mano kaltę ir apvalyk mano nuodėmes. Išpažįstu savo nusikaltimą. Mano nuodėmė visada yra su manimi. Tau vienam nusidėjau ir padariau piktą tavo akise. Tu teisingai teisi ir teisingą sprendimą darai. Dieve, tyra širdį sutverk manyje ir teisingą dvasę atnaujink. Nesunk manęs nuo savo veido ir savo šventosios dvasios netimk nuo manęs. Gražink man išgelbėjimo džiaugsmą ir laisvės dvasę sustiprink mane. Psalmės 51 skyrius nuo 2 iki 4 ir nuo 10 iki 12 eilutės. Kiek daug Dovidas kalba apie dvasę, apie apgaulę, apie tai, kaip Dievas atnaujins jo dvasę, pripildys į savo šventąją dvasę. Dovidas gerai suprato ryšį tarp žmogaus dvasios būsenos ir jo padarytos nuodėmės. Kristus apie tai kalbėjo kalno pamoksle, atskleisdamas 6 įsakymo gilumą. Jūs girdėjote, kad protėviams buvo pasakyta nežudyk, o kas nužudo, turės atsakyti teisme. Aš jums sakau, kas be reikalo pyksta ant savo brolio, turės atsakyti teisme.
kas sako savo broliui pusgalvi, turės stoti prieš Sinedrioną, o kas sako beproti, tas mergtinas į pragaro ugnį. Mato Evangelija 5 skyrius nuo 21 iki 22 eilutės. Viešpats nori, kad jo jėga suvaldytume savo pyktį. Jei to nepadarysime, žudiko dvasia pamažu jums mūsų užvaldyti. Ir Kainui, ir Abšalomui viskas prasidėjo nuo užslėpto pykčio, kuriam pagalba atėjo kerštas melas, bet viskas baigėsi fizinė žmogžudystė. Ar esame tikri, kad mums taip neatsitiks? Nueikite į kolonijas ir pasikalbėkite su motinomis, kurios nužudė savo vaikus iš pykčio, ir su vaikais, kurie iš pykčio nužudė savo tėvus. Paklauskite, ar jie galvojo, kad padarys kažką panašaus. Kai žmogus pyksta, jį valdo galia aukštesnė už žmogaus galę. Kuo ilgiau leidžiate pykčiui gyventi savo širdyje, tuo stipresnis velnės jumise ir tuo jūs silpnesni. Biblija duoda vertingų patarimų. Rūstaudami nenusidėkite. Tegul saulė nenusileidžia ant jūsų rūstybės ir neduokite vietos velniui. Efeziečiams 4 skyrius 26-27 eilutės. Pyktis gali egzistuoti mūsų gyvenime, nes mes esame kūriniai, turintys pasirinkimo laisvę, turintys savo pačių vertinimą to, kas vyksta. Biblija sako, kad pyktis galimas ir nebereikalo, dėl kaltės, bet tokiu atveju jis neturėtų peraugti nuodėme. Tegul jūsų pyktyje saulė nenusileidžia. Laikydama savyje pyktį ilgiau nei dieną, nubudę vėl jį prisimenate. Tai jau dvasinė patologija. Ką meldėtės prieš miegą ir ko prašėte, sakydami: Tėve mūsų, atleis mus mūsų nuodėmes, kaip ir mes. Ką? Ir tyla. Kristus pasakė: jeigu jūs atleisite žmonėms jų nusižengimus, tai ir jūsų taniškasis tėvas atleis jums. O jeigu jūs neatleisite žmonėms jų nusižengimų, tai ir jūsų tėvas neatleis jūsų nusižengimų. Mato Evangelija 6 skyrius 14-15 eilutės. Taigi, teisus pyktis turi būti Dievo kontroliuojamas, kad velniui nebūtų skirta vietos, kad jis mūsų neapdovanotų savo žudiko dvasia. Atsižvelgdami tai, ką sužinojame, dabar suprantame žydų veiksmus, kada jie skirdavo mirties nuosprendį tiems, kuriems jį užnuodėme buvo numatyta Dievo žodyje. Jį atvedė pas Mozę, kadangi jis pikžodžiavo ir keikė Dievą. Jo motina buvo Šelomita, Dibrio duktė iš Dano giminės. Jį uždarė ir laukė viešpaties nurodymo. Viešpats įsakė Mozei: išvesk pikžodžiautoją iš stovyklos. Visi, kurie girdėjo jį pikžodžiaujant, te užstatė savo rankas ant jo galvos, o visi žmonės te užmuša jį akmenimis. Izraelitams sakyk: kas keikia Dievą, atsakys už savo nusikaltimą. Kas pikžodžiaus viešpaties vardui, turės mirti. Jis bus užmuštas akmenimis. Ar jis bus vietinis ar ateivis? Kas pikžodžiaus viešpaties vardui, bus baudžiamas mirtimi. Kas nužudo žmogų, taip pat turi mirti. Kunigų knyga 24 skyrius nuo 11 iki 17 eilutės. Dievas įsako kaltuosius nubausti mirtimi. Žmonės nesipriešina Dievo tiesai ir neveidmainiauja. Niekas neplanavo nužudyti, jie neturi žudiko dvasios. Kad nebūtų pagrindo manyti, kad dėl šio teismo šešto įsakymo reikšmė sumažėjo, Dievas sako: kas nužudys žmogų, bus nubaustas mirtimi. Dievas neduoda pagrindo manyti, kad jis atšaukė šeštą įsakymą priimamais sprendimais, apsaugančiais jo tautą nuo nuodėmingo sugedimo. Paaiškinkime pavyzdžių. Save žalojimas tai tyčinis ir neteisėtas pakenkimas savo sveikatai. Bausmė už savęs žalojimą numatyta baudžiamajame kodekse. Kodėl šie straipsniai netaikomi gydytojams šalinantiems įvairius organus? Juk jie sąmoningai padaro žmonės invalidai, suprasdami, kad savo veiksmais atimžė žmogaus kokį nors organą. Kartais šios operacijos būna labai pavojingos, gali baigtis paciento mirtimi. Tačiau gydytojai nekalti, nes jų dvasia, motivacija yra negriauti, o gelbėti, nors tuo pačiu gali padaryti žalos organizmui. Jie pašalina nesveikus organus, gelbėdami gyvybės ir sveikatą, kad nesveikas organas jo nepražudytų.
Dievo tauta turi būti sveika, kaip vientisas organizmas. Dievas panašų supratimą taiko ir savo bažnyčiai, visus tikinčiuosius laikydamas vienu kūnu. Nes kaip kūnas yra vienas ir turi daug narių, o visi to vieno kūno nariai, nepaisant daugumo, sudaro vieną kūną, taip ir Kristus. Nes viena dvasia mes visi esame pakrikštyti į vieną kūną, žydai ar graikai, vergai ar laisvėjai, ir visi buvome pagirdyti vieną dvasia. Juk kūnas nėra sudėtas iš vieno nario, bet iš daugelio. Bet dabar daug narių, o kūnas vienas. Jūs esate Kristaus kūnas, o pavieniui nariai. Pirmas laiškas korintiečiams 12 skyriaus nuo 12 iki 14 eilutės, 20-27 eilutės. Kūno sužalojimai būna įvairūs. Gydytojas gali būti ir teisiamas pagal baudžiamąjį kodeksą, jei paaiškėja, kad jis iš žmogaus išpjovė sveikus organus, tai tikslu juos parduoti ir praturtėti. Motyvacijos klausimas yra labai svarbus. Žmogaus, kuris pikžodžiauja Dievui, nužudymas yra ne žmogžudystė dėl žmogžudystės, o gyvybės atėmimas iš dvasiškai sergančio žmogaus vardan sveikų. Panašiai reikia vertinti izraelitų karus su pagoniškomis tautomis. Tai buvo Dievo įsakymas. Viešpats tarė, perėk Arnono upelį, štai aš atidaviau tavo rankas į Sihoną, amoritų karalių iš Hepšono ir jo žemę. Pradėk ją užimti ir kariauk su juo. Pakartoto įstatymo antras skyrius 24 eilutė. Šių tautų nusikaltimų saikas Abromo dienomis dar nebuvo pripildytas ir negi turėjo sąjungininkų iš jų tarpo. Tačiau per 400 metų jis prisipildė ir išsipildė pranašystę. Ketvirtoje kartoje jie sugrįš čia. Ketvirtoji karta sugrįš čia, nes amorito nusikaltimų saikas dar nėra pilnas. Pradžios knyga 15 skyrius 16 eilutė. Štai kokios buvo šios tautos po daugiau nei 400 metų. Neaukok savo vaikų, sudenkėti Molechui ir neišniekink savo vardo, nes aš esu viešpats. Nesugulk su vyru kaip su moterimi, nes tai pasibjaurėjimas. Nes atinkiauk su gyvuliu save suterždamas ir moteris neturi stotis prieš gyvulių, kad su juos antikiautų, nes tai iškrypimas. Nesusitepkite minėtais būdais, nes taip susitepia tautos, kurias aš išvarau nuo jūsų. Kraštas buvo suteptas, aš užtrauksiu jų nusikaltimus ant jų ir kraštas išvems savo gyventojus. Kunigų knyga 18 skyrius nuo 21 iki 25 eilutės. Žydai vykdė Dievo teismą ir buvo įrankis Dievo rankose. Daugelis šių dienų krikščionių tikinčiųjų Kristumi, samprotaudami Naujojo testamento šviesoje, kaltina žydų žiaurumu ir beširdiškumu. Apsvarstykime šiuos dalykus. Pirma, žydai vykdė Dievo įsakymą. Kai mes juos kaltiname tą, kuris davė jiems šį įsakymą, Dievą, kuriuo tikime ir apie kurį sakome, kad jis yra meilė. Antra, nauja sandora niekada nebūtų atėjusi, jei žydai nebūtų priešinėsi pagonybei Senajame testamente. Tai buvo ne tik pagonis, jie buvo šetono tarnai, kurie norėdami įtikti savo šeimininkui, kartu su Dievo tauta norėjo sunaikinti tiesą. Kuris nebuvo šetono tarnas, bet buvo pasiklydęs Dievo vaikas, jis palikdavo pagonybę ir stojo į Dievo tautą, kaip taip darė Rahaba su visa savo šeima. Jericho sienos griuvo 7 dieną, o ne 1, todėl buvo laiko atgailauti. Trečia. Izraelio karai yra pavyzdys mums, kaip turime kovoti su savo nuodėmėmis iki pat mirties. Karių tarpe buvo arka su Dievo įsakymu. Mes taip pat aiškiai suvokime likimą tų, kurie atmetė Dievo tiesą. Jie žus, bet jau nuo dangaus kareivijos antrojo Kristaus ateimo metu. Nekaltinkite, o supraskite Dievo tiesą iki galo. Už šių karų buvo Dievas ir jo valia. Per juos Dievas įgyvendino savo planą skleisti amžinai evangeliją. Dievas turėjo apsaugoti savo žmonės žemėje, kurie buvo jo žodžio saugotojai ir per kuriuos jo sūnus ateis į pasaulį. Šetonas per visų formų pagonybę troško, kad Dievo tauta pamirštų arba iškraipytų Dievo tiesą, kad trukdytų Dievo planams išgelbėti žmoniją. Todėl per karus su pagonybe, kad ir kaip paradoksaliai tai skambėtų, Dievas propagavo savo amžinąją evangeliją šetonui ir jo vaikams priešinantis.
Kai šiandien iškyla klausimas dėl tarnybos armijoje ir dalyvavimo kariniuose konfliktuose, dėl to, kad žydai kariavo, tai nepainiokite tų karų su dabartiniais. Šiandien karai vyksta jėzuito žmonijoje įsigalėjusių įvairių slaptųjų draugijų paliepimu. Už šių karų slėpi velnio planai, kuris nori nužudyti kuo daugiau žmonių, o išlikusius paversti savo naujosios pasaulio tvarkos vergais. Skaitykite knygą, kas slypi už naujos pasaulio tvarkos. Šetonas kursto karus tarp tautų, pats sukeldamas nacionalinį priešiškumą. Kristus apie tai įspėjo visus savo pasiekėjus. Tauta sukils prieš tautą ir karalystė prieš karalystę. Mato Evangelija 24 skyrius 7 eilutė. Norėdami suteikti šiems karams kilnumo, jie kalba apie patriotizmą, meilę tėviniai. Šie karai sąmoningai planuojami siekiant sumažinti žemės gyventojų skaičių, o likusius įbauginti, kad taptų paklusniais vergais. Dėl šių karų Dievo tiesa nėra skleista ir neišsaugoma. Viena melą keičia kitas. Kapitalizmas, socializmas, komunizmas, darvinizmas, ateizmas, fašizmas ir panašiai. Vienas melas seka kitą. Todėl dalyvaujant šiuose karuose pildosi ne Dievo valia, o velnio prisipildant žudiko dvasios. Tuose karuose Izraelis buvo Dievo tauta, vedama Dievo žodžio ir vadovaujama Dievo paskirtų lyderių – Mozės, Jozuės, Dovido. Šiandien Babilono atstovai kariauja, vadovaujami žmonių, paklūstančių įstatymams, parašytiems žmonių, kurie yra toli nuo Dievo žodžio. Šventi Izraelio karai Senajame testamente neturi nieko bendro su šiandienos kariniais konfliktais, todėl šeštasis įsakymas galios tiems, kurie juose dalyvauja. Šiandien Dievas nekelia šventų karų, dalyvaujant jo tautai, jie nereikalingi. Kristus jau atėjo ir visi gali būti išgelbėti per tikėjimą juo. Dievas išteisina žmogų, nepriskirtamas jam šešto įsakymo pažeidimo, kai nužudoma netyčia, saugant savo šeimą ir turtą, taip pat dėl nelaimingo atsitikimo. Visais kitais atvejais žmogžudystė įvykdęs asmuo bus pripažintas kaltu dėl šešto įsakymo pažeidimo. Tačiau vargu ar ši tema būtų buvusi atskleista, jei nebūtume įsigilinę ir nepašalinę kito dvasinio sluoksnio šio įsakymo supratime. Kristus vadino šetono žudiku nuo pat pradžių. Jis nuo pat pradžios buvo žmogžudys ir nesilaikė tiesos, nes jame nėra tiesos. Jono Evangelija 8 skyrius 44 eilutė. Fiziškai velnės nenužudė Adomo ir Jėvos, bet nužudėjo savo melu apie Dievą, kurį pasėjo jų širdise ir kuriuo žmonės patikėjo. Dievo valia jiems buvo išaiškinta. Viešpats Dievas įsakė žmogui, nuo kiekvieno sodo medžio tau leista valgyti, bet nuo medžio pažinimo gero ir blogio nevalgyk, nes tą dieną, kurią valgysi jo vaisių, tikrai mirsi. Pradžios knyga 2 skyrius 16-17 eilutė. Šiame paliepime nėra jokių išlygų ir nuolaidų tiems, kurie bus apgauti gudrumu. Todėl apgaudinėdamas pirmosius žmonės, velnės sąmoningai įvykdė jų nužudimą, užmaskuodamas savo ketinimus melu. Jų asmenyje jis nužudė visą žmoniją, ir tave, ir mane, ir mūsų tėvus, ir vaikus, taip pat Dievo sūnų atėjus išplėšti mūsų iš mirties gniauštų. Melagingus žodžius, vedančius į jo apgautų žmonių mirtį, dangus laiko žmogžudystę. Nekalbėsiu apie tas apgaulės, kurios yra pasaulyje, šiandien kalbėsiu už krikščionybę. Tūkstančiai bažnyčių su skirtingais mokymas prieštarauja viena kitai, nors turi vieną Bibliją. Savo egzistavimu jie sako, kad velniui viso melo tėvui krikščionybėje labai pasisekė. Vieni švenčia šeštadienį, kiti sekmadienį, vieni naudoja neraugintą vyną, kiti alkoholį, vieni nevalgo nešvaraus maisto, kiti valgo viską ir taip toliau. Ir tai daro, nors skaito tą pačią Bibliją. Negali būti dviejų tiesų, kas yra tiesa, o kas ne. Biblija įspėja tikinčiuosius rimčiau žiūrėti į bet kokią netiesą. Kiekviena neteisybė yra nuodėmė. 1 Jono laiškas, 5 skyriaus 17 eilutė. Kiekvienas, kuris daro nuodėmę, laužo įstatymą. Nuodėmė – tai įstatymo laužimas. 1 Jono laiškas, 3 skyriaus 4 eilutė. Šiandien šetonas per klaidingus krikščionybės mokymus veda žmonės iš žmogžudystės nuodėmę į Dievo įstatymo pažeidimą. Ir jis tai daro kaip ir anksčiau, prisidengdamas melu.
Juk tokie yra netikri apaštalai, apgaulingi darbininkai, besitinantis Kristaus apaštalais. Ir nenuostabu, juk pats Šetonas apsimeta šviesos angelu. Tad nieko ypatingo, jei jo tarnai apsimeta teisumo tarnais. Bet jų galas bus pagal jų darbus. Antras laiškas korintiečiams 11 skyrius nuo 13 iki 15 eilutės. Žmonės šiandien galvoja, kad kadangi yra apgaudinėjami, tai jiems bus atleista Dievo teisme. Atsiminkite, kas atsitiko apgautiems Adomui ir Jėvai, ar buvo nuolaidų jiems. Žiūrėk savęs ir mokymo, būk pastovus tame, taip išgelbėsi save ir savo klausytojus. Pirmas laiškas Timotėjui 4 skyriaus 16 eilutė. Šie žodžiai ypač aktualūs atsižvelgiant į kitus pranašiškus apaštalo Paulio žodžius. Nes ateis laikas, kai žmonės nebepakęs sveiko mokslo, bet pasidavę savo įgeidžiams pasikvies savo mokytojus, kad jie dūzgentų ausise. Jie nukreips ausis nuo tiesos ir atvers pasakoms. Antras laiškas Timotėjui 4 skyrius 3-4 eilutės. Tie, kurie šiandien klaidina žmonės neteisingų Dievo žodžio supratimu, dirba Šetono savo tėvo ir įkvėpėjo darbą. Tokie buvo Kristaus laikų fariziejai. Dievas juos pasmerks kaip žudikus. Po to, kai jūs apgavo, patikėdami melu, jūs patys tampate melo šaltiniu. Tampate panašus į tuos, kurie jūs apgavo, o gal net pralenkėte juos apgaulę, nes neteisumas linkęs daugintis. Truputis raugo ir augina visą maišymą, Galatams 5 skyrius 9 eilutė. Atsiras daug netikrų pranašų, kurie daugelį suvedžios. Kadangi įsigalės neteisumas, daugelio meilė atšals. Mato Evangelija 24 skyrius 11-12 eilutės. Kas atsitinka po apgaulės? Neteisybės daugėja ir meilė atšala. Nes per melą negalime pažinti Dievo, kuris yra tiesa. Melas pakeičia tiesą. Kas nemyli, tas nepažįsta Dievo, nes Dievas yra meilė. Pirmas Jono laiškas 4 skyrius 8 eilutė. Štai kokį liūdną paveikslą Jėzus atskleidžia apie tuos, kurie buvo suklaidinti netikrų mokytojų. Vargas jums, veidmainiai raštų žinovai ir fazėjai, nes jūs keliaujate per jūrą ir sausumą, kad laimėtumėte vieną naujatikį, ir kai jis tokiu tampa, jūs padarote iš jo pragaro vaiką, dvigubai blogesnį už jūs pačius. Mato Evangelija 23 skyrius 15 eilutė. Atkreipkite dėmesį, kad tas, kuris apgauna netikras mokytojas, tampa Gehenos sūnumi. Tai pasiklydęs žmogus, netikras mokytojas, žudikas. Jeigu jūs netikro mokytojo apgauti, pradedate kitiems skleisti melą, kuriuo patys patikėjote, tai kuo tampate? Tampate žudikais ir atsakysite prieš Dievo šeštojo jo įsakymo pažeidimą. Kalbėdamas apie tai, kad mūsų ištartų žodžius Dievas laikys šeštojo įsakymo pažeidimu, Dievo sūnus pasakė. Jūs girdėjote, kaip protėviams buvo pasakyta, nežudyk, o kas nužudo, turės atsakyti teisme. O aš jums sakau, kas be reikalo pyksta ant savo brolio, turės atsakyti teisme. Kas sako savo broliui pusgalį, turės stoti prieš Sinedrioną, o kas sako beproti, tas pasmerktas į pragaro ugnį. Mato 5 skyriaus 21-22 eilutė. Ištarti žodžiai susiję su žudiko dvasia, liudys Dievo nuosprendėje prieš tą, kuris juos pasakė. Todėl sakau jums, teismo dieną žmonės turės duoti apiskaitą už kiekvieną pasakytą tuščią žodį. Pagal savo žodžius bus išteisintas ir pagal savo žodžius bus pasmerktas. Mato Evangelija 12 skyrius 36-37 eilutės. Žodžiai gali priversti žmogų nusižudyti. Velnio tikslas sunaikinti žmogų, kad jis negalėtų atgailauti ir išvengti jam žinybę. Šetonas nuvedė Saulių pas būrėją ir per ją seanso pagalba pasakė Sauliui. Be to viešpats atiduos jūs su tavimi ir Izraelį į filistinų rankas. Rytoj tu ir tavo sūnus būsite pas mane. Taip pat ir Izraelio pulkus viešpats atiduos į filistinų rankas. Saulius labai nusigandęs dėl Samuelio žodžių staiga visų savo augių krito ant žemės. Jis neteko jėgų, nes visą dieną ir naktį buvo nevalgęs. Pirma Samuelio knyga 28 skyrius 19-20 eilutė. Saulius išsigando Šetono žodžių, priėmė juos kaip kažką lemtingo, kaip sakinį, kurio negalima pakeisti,
Užuot pasninkavęs ir nusižeminęs prieš Dievą, jis kūrė savo gyvenimą pagal išgirstus žodžius. Mūšyje sužeistas jis bando nusižudyti. Tada Saulius tarė savo ginklanešiui, išsitrauk kardą ir juo mane perverk, kad šitie neapipjaustytieji Atėnė pervertų ir neišniekintų manęs. Bet jo ginklanešys nesutiko, nes jis labai bijojo. Tada Saulius paėmė savo kardą, krito ant jo. 1 Samuelio knyga 31 skyrius 4 eilutė. Dievas apibendrina šiuos poelgius. Taip mirė Saulius dėl savo nusikaltimo viešpačiui ir jo žodžiui, kurio jis nesilaikė, ir dėl to, kad ieškojo patarimo pas mirusiųjų dvasių šaukėją. Jis neieškojo viešpatės, todėl viešpats nužudė jį ir atidavė karalystę Jesės sūnui Dovidui. 1 metraščių knyga 10 skyrius 13-14 eilutės. Dievo akise esi asmenybė, o jei jį nusižudėjai, dangaus akimis tai žmogžudystė tikrąją to žodžio prasme. Prisiminkime, iš ko susideda žudiko dvasia. Tai Dievo tiesos atmetimas, melo priėmimas ir visko viršūnė pats veiksmas, kuriuo iš gyvybės, iš gyvos būtybės atimama gyvybė. Savižudybė sąmoningai pažeidžia šeštą įsakymą, atmesdama Dievo tiesą. Šį įsakymą Dievas parašė visų gyvenančių žemėje sąžinėje. Savižudis sprogdintojas, žudantis ir nusižudęs, mano, kad tai daro Dievo vardu, kad už tai jam bus atlyginta. Tie, kurie nusižudo, yra visais atžvilgiais skatinami žudiko dvasios, todėl jie bus teisiami kaip Dievo įstatymo laužytojai. Bausmė už savižudybę turi savo išimtį, Jėzų Kristų. Jis pasakė, todėl Tėvas myli mane, kad aš guldau savo gyvybę, jog ir vėl ją pasimčiau. Niekas netima iš jos iš manęs, bet aš pats ją atiduodu. Aš turiu galę ją atiduoti ir turiu galę vėl ją pasimti. Tokį sakymą gavau iš tėvo. Jono Evangelija 10 skyrius 17-18 eilutės. Savižudis sąmoningai atima savo gyvybę, o Kristus šį žingsnį žengia sąmoningai, nesistengdamas jo išvengti, gerai žinodamas, ką daro. Tačiau iš paties teksto ir vėlesnių įvykių įvykusio po Kristaus prisikėlimo matome, kad Dievas Tėvas ne tik laiko Kristų nekaltu dėl šešto įsakymo pažeidimo, bet netgi išaukština jį prieš visą visatą už šį poelgį. Ką tai mums sako? Vėlgi apie veiksmo motivaciją ir tikslą. Kaip ir gydytojų, kurie gelbsti žmogaus gyvybę paugodami kai kuriuos jo organus, atveju Kristus neupaukojo savo gyvybės kaip savižudis, turinti žmogžudžio dvasę. Ne kaip tas, kuris atmetė Dievo tiesą ir sekė melu, bet kaip tas, kuris mirtimi nugalėjo mirti ir todėl priešingai patvirtino šešto įsakymo galę. Jis sako savo pasekėjams, tai yra mano įsakymas, kad mylėtume vienas kitą, kaip aš jūs pamilau. Niekas neturi didesnės meilės kaip tas, kuris savo gyvybę už draugus atiduoda. Jono Evangelija 15 skyrius nuo 12 iki 14 eilutės. Klausimą apie pasiaukojimą dėl kitų gyvybės Kristus pakėlė įsakymo tikinčiam žmogui kategoriją. Nes tai yra mirtis ne vardan mirties, bet mirtis vardan gyvenimo. Jis pats paukodamas savo gyvybę už žmonių giminę įvykdė Dievo įsakymą. Todėl Tėvas myli mane, kad aš guldau savo gyvybę, jog ir vėl ją pasiimčiau. Niekas netima jos iš manęs, bet aš pats ją atiduodu. Aš turiu galę ją atiduoti ir turiu galę vėl ją pasiimti. Tokį sakymą gavau iš savo tėvo. Jono Evangelija 10 skyrius 17-18 eilutės. Viešpats labai nori, kad laikydamiesi jo įstatymo vadovautumėtės ne raide, o dvasia. Nes raidė žudo, o dvasia teikia gyvybę. Antras laiškas korintiečiams 3 skyrius 6 eilutė. To nesuprasdami esame pasmerkti tik fariziejų saviteisumui, kurie veikdami sakymą nežudyk, nužudė nekaltai Dievo sūnų. Be Kristaus, nebūdama pipipildyta Dievo dvasios, ne viena siela negalės laikytis Dievo įstatymo, nesuprasdama jo dvasinės gelmės, nes jis spręs tik iš išorės. Ne tas yra žydas, kuris išoriškai laikomas žydu, ir ne tas apipjaustimas, kuris išoriškai atliktas kūne, bet tas yra žydas, kuris toks viduje, ir tada yra apipjausimas, kai širdis apipjausia tą dvasioje, o ne pagal raidę. Tokiam ir šlovė ne iš žmonių, bet iš Dievo,
Romiečiams 2 skyrius 28-29 eilutės. Dvasiškai supras, kaip tai susiję su šeštuoju sakymu. Tarkime, galėjote išgelbėti žmogų nuo mirties, bet to nepadarėte. Žinojote, kad be jūsų pagalbos jis mirs. Tai kokia jūsų dvasia, nors ir nežudėte. Saulius buvo mirtinai sužeistas ir norėjo baigti savo kankinimų savižudybę, bet Dievas tam nepritarė. Saulius mirė už savo kaltę ir neieškojo viešpatės, sakoma Biblijoje. Ginklininkas nenorėjo nužudyti Saulius jo prašymu, nes, kaip sakiau, šeštasis įsakymas aiškiai rašytas žmonių sąžinėje. Tačiau Saulius nemirė nuo kritimo ant kardo, o tik pablogino savo padėtį papildomą mirtiną žaizdą. Kas neleido jam mirti ir kodėl? Dievas neleido jam mirti, nes tikėjosi, kad prieš mirtį jis atgailaus, kad galėtų prikelti iš numirusių jam žinai gyvenimą. Viešpas nedėlsė ištiesėti savo pažado, kaip kai kurie mano, bet kantriai elgėsi su mumis, nenorėdamas, kad kuris pražūtų, bet kad visi atsiverstų. 2 Petro laiškas, 3 skyriaus 9 eilutė. Tačiau Saulius buvo paveiktas šetono žodžių, kuriuos jis pasakė per seansą. Šie žodžiai vietoj Dievo žodžio tapo Sauliaus dienotverkė. Saulius užuot atgailavęs prieš Dievą, būdamas mirties patale, jėmė ieškoti žmogaus, kuris dėl jo būtų įvykdęs jo nužudimą. Antroje Samuelio knygoje prašomas Dovido susitikimas su amalekiečiu, kuris jo prašymu pribaigė mirštantį Saulių. Tuomet Dovidas klausė jaunuolį, kuris jam pranešė, iš kur žinai, kad Saulius ir jo sūnus Jonatanas mirė. Jaunuolis, kuris jam tai pranešė, atsakė. Visai atsitiktinai užėjau ant Gilbojos kalno. Žiūriu, Saulius pasirėmęs ant ietės, o karo vežimai raiteliai skuba prie jo. Atsigręžęs ir mane pamatęs, jis pašaukė mane. Aš atsiliepiau, aš čia. Jis klausė, kas tu esi? Aš atsakiau, aš esu amalekietis. Tada jis man tarė, ateik ir nužudyk mane. Aš kankinuosi, bet gyvybė dar yra manyje. Priejau prie jo ir nužudžiau, nes buvau tikras, kad jis neišgyvens po savo kritimo. Nuėmiau karūną nuo jo galvos ir apyrankę nuo jo rankos ir atnešiu juos čia savo valdovui. 2 Samuelio knyga, 1 skyrius nuo 5 iki 10 eilutės. Sauliaus mirties atvejais nušviečia tokią modernę koncepciją kaip eutanazija. Paimkime pavyzdį. Nepagydomai sergantis pacientas prašo gydytojo pribaigti mirtiną injekciją, kad užbaigtų jo kančias. Ir gydytojas išpildo mirštančiojo prašymą, nežino, kad jis negyvens. Ar tai teisinga? Ką Dovidas, žmogus pagal Dievo širdį, padarė amalekiečiui? Jis nužudė jį už tai, kad vykdamas jam Dievo nuosprendį. Tada jis pasišaukęs vieną iš savo jaunuolių tarė, ateik ir užmušk jį. Tas smogė jam ir jis mirė. Dovidas pasakė jam, tavo kraujas kris ant tavo galvos, nes tavo paties žodžiai paliudijo prieš tave, kai pasakei, aš nužudžiau viešpaties pateptai. 2 Samuelio knyga, 1 skyrius 15-16 eilutės. Jau aptarėme, kas yra žudiko dvasia. Jis atmeta Dievo tiesą ir seka melu žudydamas. Gydytojas atliekantis eutanaziją, net ir ligonio ar jo artimųjų prašymų, sąmoningai eina nutraukti žmogaus gyvybės, atmeta Dievo tiesą, atskleista šeštajame įsakyme, nežudyk. Jis pradeda sekti melu, pavyzdžiui, pats ligonis to norėjo arba jo artimieji prašė, todėl palengvinau jo kančias. Tačiau visa tai yra nekas kita, kaip bandymas nuraminti sąžinę melu. Dievas įrašė kiekvieno sąžinę šeštą įsakymą. Ir sustiprino tai tokiais žodžiais. Iš tiesų, už jūsų gyvybės kraują aš pareikalausiu iš kiekvieno žvėries ir žmogaus, kuris pralietų savo brolio kraują. Kas pralieja žmogaus kraują, jo kraujas taip pat bus pralietas, nes žmogus sutvertas pagal Dievo atvaizdą. Pradžios knyga 9 skyrius 5-6 eilutės. Jei kas savo artimą tyčiomis nužudo, panaudodamas lastą, tai paimk ir nuo mano aukuro, kad jis mirtų. Išėjimo knyga 21 skyrius 14 eilutė. Aukuras yra gailestingumo žmonėms simbolis apreikštas Kristuje. Tie, kurie tyčia žudo žmonės, neliks be Dievo bausmės, net jie yra tikintis ir pasitiki Dievo gailestingumu. Žmogžudžiai aborto atveju bus negimusio kūdikio motina
Abortą darantis gydytojas, jam padedanti medicinos sesuo, giminaičiai vertė nužudyti nekaltą kūdikį. Visi jie žmogžudystę pavadino ne žmogžudystę, o abortu. Bet Dievui tai nekeičia reikalo esmės. Visi jie tyčia žudo, prieštaraudami šeštajam Dievo įstatymo įsakymui ir guodžiasi meluodami, kad tai bus geriau. Bet kam bus geriau? Kūdikiui, kurio gyvybę jie atėmė. Jie turi žudiko dvasę, kuri atmeta Dievo tiesą, pasirenka melą kaip savo pagrindinį principą ir atima gyvybę, kurią Dievas davė ir kurios niekas išskyrus jį negali atimti. Mes necituosime šiuolaikinių mokslininkų tyrimų toje srityje, kurie jau buvo įrodyta, kad nuo pat pradėjimo prieš mus yra gyvas organizmas, gyvas žmogus, kuris vystysi savo srityje. Štai įrodymai iš Dievo žodžių. Girsiu tave, kaip taip nuostabiai ir baime keliančiai esu sukurtas. Kokie nuostabus yra tavo darbai ir mano siela tai gerai žino. Ne vienas kaulas nebuvo paslėptas nuo tavęs, kai slaptoje buvo padarytas, kai buvo tveriamas žemės gelmėse. Tavo akis matė mane negimusi ir tavo knygoje bus viskas surašyta, dienos, kurias man skyriai, kai dar ne vienas iš jų nebuvo. Brangios man yra tavo mintis, Dieve, nesuskaitoma jų gausybė. Psalmė 139 skyrius nuo 14 iki 17 eilutės. Dievas jau turi planų negimusiam žmogui. Dievui tai jau žmogus, nors žmonėms jis dar tik embrionas. Dievas mato, koks turi būti negimusio žmogaus gyvenimas, nes jis dirba su kūnu, su jo kūnu kurdamas į motinos iščiose. Šis vaikas yra jo vaikas, jo kūrinys, o ne nemokamas priedas prie motinos, ne jos nuosavybė, kurios jį gali atsikratyti savo nuožiūrą. Meluoja tie, kurie darydami abortą ramina save, kad nieko nežudo, nes negimęs dar nėra žmogus. Bet angelas jam tarė, nebijok, Zacharijau, nes tavo malda išklausyta, tavo žmona Elžbieta pagimdys tau sūnų, o tu jį pavadinsi Jonu. Tau bus džiaugsmas ir linksmybė, ir daugelis džiaugsis jo gimimu, nes jis bus didis viešpaties akise. Jis negers vyno, nei stiprių gėrimų, ir nuo pat gimimo jis bus kupina šventosios dvasios, ir daugybė Izraelio vaikų atvers į viešpatį jų dievą. Luko evangelija, 1 skyrius nuo 13 iki 16 eilutės. Įsivaizduokime, kad Elžbieta, bijodama gimdymo komplikacijų, nes jau buvo sena ryštusi abortui. Gydytoje netrukdytų, nes jos amžiuje pavojinga gimdyti. O darydami abortą, jie būtų atėmę iš viso pasaulio didžiausią pranašą Joną Krikštytoją, Kristaus pirmtaką, ir būtų įsikišę į Dievo planus išgelbėti žmonės nuo nuodėmių. Tai tik vienas iš pavyzdžių. O jei Marija ištusi abortui, manydama, kad negerai gimdyti vaiką, kurį visi laikys nesantokiniu, dabartiniai gydytojai leistų jai padaryti abortą, kad nesugadintų jaunos merginos ateities, nesusidarytų problemų su vyru. Geriau pasidaryti abortą, o vyras net nieko nesužinos. Kaip tai kilnu. Tačiau tai darydami, jie sunaikintų visą pasaulį ir save, palikdami visą žmoniją be gelbėtojo. Jie sunaikintų Dievo tiesą, ką velnės taip nori padaryti. Kai kuri nors mama ir jos artimieji bei gydytojai daro abortą, jie nežino, ką žudo ir kokie Dievo planai tam vaikui. O gal Dievas per šį jų nužudytą vaiką norėjo ateityje atrasti vaistą nuo vėžio, AIDS, nuo kurio vėliau galėtų mirti šią žmogžudystę įvykdžiusiai artimieji. Bet net jei gimsta paprastas, nedidis žmogus, jo gyvybė Dievo akise yra vertinima, jo viengimio sūnaus gyvenimu, todėl yra neįkainuojama. Nežudykite bejėgių kūdikių. Kitas melas. Mokslininkų išvados, jų tyrimai, kai po tyrimų mamoms pasakoma, kad vaikas gims sergantis, neišsivystęs, kad tolesnis šio neštumo vystimasis pavojingas jos sveikatai, yra tik viena išeitis – abortas. Pateikime vieną argumentą. Ar žemėje nėra Dievo? Ar yra kažkas, ko jis nežino ir negali padėti? Ahazijas nukrito Samarijoje nuo viršutinio aukšto pro groteles ir susižeidė. Jis siuntė pasiuntinius pas Ekrono dievą Baal-Zebubą paklausti, ar jis pasveiks dėl šios ligos. Viešpaties angelas įsakė Elijui, eik pasitikti Samarijos karaliaus pasiuntinių ir jiems sakyk, ar nėra dievo Izraelyje, kad einate klausti Ekrono dievo Baal-Zebubo. Kodėl
Todėl taip sako Viešpats, iš lovos, ir kurią atsigulėjai, nebesikelsi, bet tikrai mirsi. Ir Elijas nuėjo. Antra karalių knyga, pirmas skyrius nuo 2-4 eilutės. Kodėl toks verdiktas? Už tai, kad vietoj gyvojo dievo jis ieškojo pagalbos kitur. Kitas pavyzdys. 39-aisiais karaliavimo metais Asa susirgo sunkia kojų liga. Tačiau jis įsirgdamas neieškojo Viešpaties, bet kreipėsi į gydytojus. Asa užmigo prie savo tėvų ir mirė 41-aisiais savo karaliavimo metais. Antra metraščių knyga 16 skyrius 12-13 eilutės. Daugelis teigia tikintis Dievą, tačiau kai tik jų gyvenime atsiranda išbandymų, jie pamiršta apie Dievą, bandydami pabėgti nuo problemų, o ne išspręsti ją su Dievu. Ar tai tikėjimas? Ar žinote išgelbimo sąlygas? Tuomet Jėzus sako mokiniams, jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pat savęs, teima savo kryžių ir teseka manimi. Mato Evangelija 16 skyrius 24 eilutė. Dievas yra be galo išmintingas, tik jis žino, kas mums naudinga ir ką daryti, kad paveldėtume išganimą. Aš žinau, kokius sumanimus turiu dėl jūsų, sako Viešpats. Sumanimus jūsų geroviai, o ne nelaimėms, ir ateitį su viltimi. Jeremijo 29 skyriaus 11 eilutė. Tik Dievas žino, kas mums gera, jei savo meilę mums leidžia ligą ir kančias, tai tik mūsų išganimui. Kadangi Kristus kentėjo kūnų už mus, tai ir jūs apsiginkluokite tą pačią mintimį, nes kas kenčia kūnų, tas pametė nuodėmę. 1 Petro laiškas 4 skyriaus 1 eilutė. Kaip dažnai galima išgirsti, kad jei ne šios kančios, jei ne šis sergantis vaikas, aš niekada nebūčiau atsigręžęs į Dievą. Biblija tai liudija. Jeigu jūs pakenčiate drausmę, Dievas elgiasi su jumis kaip su sūnumis, o kuriogi sūnaus tėvas griežtai neauklėja. Bet jeigu jūs be drausmės, kuri visiems privaloma, vadinasi jūs ne sūnus, o pavainikiai, jau mūsų kūno tėvai mus bausdavo ir mes juos gerbėme, tad argi nebūsime dar klusnesni dvasių tėvui, kad gyventume. Juk anie savo nuožiūra mus drausmino neilgą laiką, o štai tas daro mūsų labui, kad taptume jo šventumo dalininkas. Beje, kiekviena auklyba tam kartui atrodo nelinksma, o karti, bet vėliau jį atneša taikingų teisumo vaisių auklytiniams. Todėl pakelkite nuleistas rankas, sustiprinkite linkstančius kelius ir ištiesinkite takus po savo kojomis, kad kas luoša neišnirtų, bet verčiau sugytų. Jebrajams 12 skyrius nuo 7-13 eilutės. Kančia yra Dievo instrumentas, per kurį jis veda mūsų šventumą. Darydami abortą, norėdami palengventi savo kryžių, maištaujame prieš Dievo valią mums ir guodžiamės meluodami, kad tai bus geriau. Tai yra žudiko dvasia. Kad ir kokie sumanus būtų gydytojai, kad ir kokia itin moderni įranga būtų, jie labai dažnai klysta. Ir net jei tai būtų retai, už jų klaidos lypi gyvybė, jūsų vaiko gyvenimas. Štai vieno tikinčiojo pasakojimas. Kai tarnavau Dievui Ukrainoje, į mūsų susitikimą pradėjo ateiti jauna moteris. Ji pastojo, gydytojai sakė, kad vaikas nesivysto. Vietoj auga tam tikras burbulas, kurį reikia skubiai pašalinti. Ji atėjo pas mane dvasininką Dievo tarną, prašydama paskolinti pinigų abortui. Iš esmės ne abortui, o burbulą tai yra neišsivysčiusio kūdikio pašalinimo operacijai. Galite kaltinti mane, bet aš nedaviau pinigų. Ir ne todėl, kad buvo gaila, o todėl, kad aš tikiu Dievu ir netikiu gydytojais. Jos pilvas augo kaip nėščios moters, bet gydytojas sakė, kad tai auga burbulas. Su ja ir už ją pradėjome melstis Dievui. Po 7 mėnesių prasidėjo sąrėmiai. Ji buvo išvežta į ligoninę, kur pagimdė sveiką 7 mėnesių mergytę, gražuolę, kurios išėjo ir burbulas. Pasirodo, gydytojas savo patirtimi ir aparatūrą nepastebėjo už šio burbulio slypinčio vaikelio, kuris išties pasirodė esas neišsivysčiusi gimusios mergaitės dvynė. Jei žinotumėte, kaip jos mama mus padėkojo, kad mes jai nedavėme pinigų abortui. Kaip ji pati savo priekaištavo, kad patikėjusi gydytojai savo rankomis vos nenužudė vaiko. O kaip jos vyras mylėjo gimusią mergaitę. Dabar šiai mergaitė apie 20 metų. Jos likimas man nežinomas.
Galbūt ji pati jau tapo mama ir turi gražių vaikų, nes ji pati gimė labai gražiai ir sveika. Taigi neskubėkite žudyti, atmesdami Dievo tiesą šeštajame įsakyme, pasikliaudami galbūt nesąmoningų, bet vis tiek melų, gydytojų melų. Tai yra žudiko dvasia, netapkite jais. Šėtonas nuo pat pradžių buvo ir yra žmogžudys. Jis vedė žmonės mirties keliu Edene. Tačiau po jo suviliojimo ir patekimo į nuodėmę bei visų vėlesnių vilionių žmonės mirė ne iš karto. Bet vis tiek Kristus jį vadina žudiku. Tai yra stipriausias mokymas. Kristaus akise žudikas yra tas, kuris daro tai, kas veda į mirtį. Tačiau mirtis ištinka ne iš karto po padarytų veiksmų, o galbūt po daugelio metų. Aptarkime kitus šešto įsakymo pažeidimo atvejus. Visi žino, prie ko priveda rūkimas. Ant pakuočių viskas parašyta, bet dėja, tai žinodami, vis tiek rūko. Pasaulyje tabakas kasdien nužudo 8000 žmonių. Tyrimai parodė, kad rūkimas sudaro 98% mirčių nuo gerklų vėžio, 98 iš 100 mirusių, jei nerūkytų gyventų ilgiau. 96% mirčių nuo plaučių vėžio, 30% visų mirčių nuo vėžio, 75% mirčių nuo lėtinio bronchito ir emfizemos, 20% visų mirties atvejų dėl širdies ligų, 25% mirčių nuo koronarinės širdies ligos įvyko dėl rūkimo. Patyrusio rūkaliaus plaučiai juoda ir pūvanti masė. Nustatyta, kad žmonės pradėjo rūkyti iki 15 metų, nuo plaučių vėžio miršta 5 kartus dažniau nei tie, kurie jo pradėjo rūkyti po 25 metų. Kai žmogus sąmoningai atmeta įspėjimą apie tai, kad jo veiksmai veda jo kūną ir aplinkinius žmonės į ankstyvą mirtį, tada jis atmeta Dievo tiesą atskleistą šeštajame įsakyme ir lėtai žudydamas save ir aplinkinius guodžiasi melu, sakydamas, kad nieko baisaus nenutiks. Tai yra žudiko dvasia. Tokie bus pasmerkti Dievo teismo už šešto įsakymo pažeidimą. Alkoholis priskiriamas labai toksiškoms medžiagoms, kurias reguliariai vartojant atsiranda negrįžtamų organizmo funkcionalumo pokyčių, kurie neigiamai veikia fizinę ir psichinę žmogaus būseną. Palaipsniui apsinuodijus organizmui vystosi ligos, kurios baigiasi mirtimi. Mirtis nuo alkoholio yra viena iš pagrindinių sveikų vyrų staigios mirties priežasčių. Etanolio vaidmuo žmogui yra nevienodas. Mirtis išgėrus alkoholio gali būti siejama su toksišku alkoholio poveikiu organizmui arba su jo gebėjimu smarkiai pabloginti sveikatos būklę, sergant lėtinėmis ligomis ir paslėptomis patologijomis. Kai žmogus sąmoningai atmeta įspėjimą, kad jo veiksmai veda jo kūną ir kartu su juo geriančių žmonės į ankstyvą mirtį, tada jis atmeta Dievo tiesą atskleistą šeštajame įsakyme. Lietai žudydamas savo aplinkinius, jis guodžiasi melu, sakydamas, kad nieko baisaus nenutiks. Tai yra žudiko dvasia. Tokie bus pasmerkti Dievo teisme už šešto įsakymo pažeidimą. Apie mirtį nuo narkotikų net nekalbėsime. Juoda kava yra stiprus skrandžio sekrecijos stimuliatorius. Kofeino poveikis trunka keletą valandų. Tada ateina nuovargis. Sistemingas kofeino vartojimas didelėmis dozėmis, 1000 mg per dieną ar daugiau, sukelia nervinių ląstelių išsekimą. Laikui bėgant išsivysto priklausomybė. Labai didelės dozės, apie 10 gramų, sukelia mirtį. Visa tai aiškiai rodo, kad kava aktyviai veikia žmogaus organizmą ir jokių būdų nėra neutralus produktas. Kava sukelia fizinę priklausomybę. Norėdami nustatyti, ar esate priklausomi nuo kofeino ar ne, turite kurį laiką nustoti gerti kavą ir kitus gėrimus, kuriuose yra kofeino. Jei yra priklausomybė, atsiras tokie simptomai kaip galvos skausmas, nuovargis ir mėguistumas, dirglumas, nuotaikos pablogėjimas, nuo lengvos depresijos iki depresijos, pykinimas, raumenų skausmas. Esant priklausomybei, tonizuojantis kavos poveikis palaipsniui mažėja, o norint pasiekti tokį patį poveikį, reikia didinti dozę. Kuo didesnė dozė, tuo stipresnė priklausomybė, tuo didesnė kavos žala ir tuo sunkiau jos atsisakyti. Ilgai stimuliuojant nervų sistemą, kūnas nuolat būna susijaudinęs. Nervų sistema patiria ilgalaikį sisteminį stresą. Šis stresas išsekina nervinės ląsteles ir sutrikdo normalų visų organizmo sistemų veiklą.
Kava kiekia psichiniai sveikatai ir širdžiai. Kava trukdo pasisavinti ir išplauna iš organizmo svarbius mikroelementus. Tie, kurie vartoja šį produktą ir lėtai žudo save, teisinasi tuo, kad kavoje yra kažkas naudingo. Kavos gėrėjai pažeidžia šeštąjį Dievo įstatymo įsakymą. O dabar pakalbėkime apie arbatą. Geriant juodąją arbatą, dantis pagelsta, o žalioji arbata ardo dantų emalį. Stiprioje arbatoje yra daug kofeino ir teino, o tai sukelia galvos skausmą ir nemigą. Arbata neigiamai veikia širdies darbą, skatina pernelyg didelį skrandžio sulčių išsiskyrimą. Žalioji arbata sukelia vidurių užkietėjimą. Arbatoje yra teofilino, kuris kelia kūno temperatūrą. Žalioji arbata mažina kraujospūdį, todėl ypač pavojinga sergantiems hipotenzija. Tie, kurie vartoja šį produktą ir lėtai žudosi, teisinasi tuo, kad arbatoje yra kažkas naudingo. Jie taip pat pažeidžia šeštąjį Dievo įsakymą. Apibendrinkime šeštąjį įsakymą. Šiame pasaulyje vyksta nesutaikomas karas tarp Dievo ir velnio, tarp Dievo vaikų ir velnio vaikų. Kiekvienas gyvenantis šioje žemėje užima vietą vienoje iš pusių ir yra pripildytas jėgos, kurios pusėje jis yra dvasios. Apie Dievo vaikų dvasią sakoma. Galiausiai visi būkite vienminčiai, užjaučiantis kitus, mylintis brolius, gailestingi draugiški. Neatsilyginkite piktų už piktą ar keiksmų už keiksmą, bet priešingai laiminkite žinodami, kad ir patys esate pašaukti paveldėti palaiminimu. Kas trokšta mylėti gyvenimą ir matyti gerų dienų, teba žaboja liežuvį nuo pikto ir lūpas nuo klastingų kalbų. Tegul jis nusigrėžia nuo pikto ir daro gerą, tie ieško ramybės ir tiesyvėja ją. 1 Petro laiškas, 3 skyrius nuo 8 iki 11 eilutės. Tikri Dievo vaikai dvasia, o ne pavadinimu, myli gyvenimą, todėl stengiasi laikytis atokiai nuo to, kas jam kenkia. Jie neatsako blogiui blogi arba keiksmažodžiui keiksmažodį. Jie sako savo liežuvį nuo pikto ir burną nuo apgaulingos kalbos. Nusigrėžia nuo blogio, ieško ramybės ir siekia jos. Rodo užuojautą, brolišką meilę, gailestingumą, draugiškumą, nuolankumą. Užuot prakeikus, iš jų lūpų išliejasi malda ir palaiminimai. Dėl to jie tampa dar labiau panašesni į Dievą ir tampa dieviškosios prigimties dalininkais. Jo dieviška jėga padovanoja mums viską, ko reikia gyvenimui ir dievotumui, per pažinimą to, kuris pašaukė mūsų šlovę ir dorybę. Draugės davė mums be galo didžius bei brangius pažadus, kad per juos taptume dieviškosios prigimties dalininkais, ištrūkę iš sugedimo, kuris sklinda pasaulyje gyduliais. Todėl parodydami visą stropumą, praturtinkite savo tikėjimo dorybę, dorybę pažinimu, pažinimą susivaldymu, susivaldymą ištvermę, ištvermę maldingumu, maldingumą brolybę, brolybę meilę. 2 Petro laiškas, 1 skyrius nuo 3 iki 7 eilutės. O velnio vaikai vis labiau panašys į savo tėvą, kuris yra žmogžudys. Nors tuo pat metu jie gali būti traukti į vairių bažnyčių narius ir netgi užimti labai aukštas religinės pareigas. Prisiminkite tuos, kurie nukryžiavo Kristų, kas jie buvo. Taip išaiškėja Dievo vaikai ir velnio vaikai. Tas, kuris nevykdo teisumo, nėra iš Dievo, taip pat tas, kuris savo brolio nemyli. Ne kaip Kainas, kuris buvo iš pikto ir nužudė savo brolį. Kodėl nužudė? Todėl, kad jo darbai buvo pikti, o brolio teisus. Mes žinome, jog iš mirties perėjome į gyvenimą, nes mylime brolius. Kas nemyli brolio, tas pasilieka mirtyje. Kiekvienas, kas nekenčia savo brolio, yra žmogžudys. O jūs žinote, kad joks žmogžudys neturi amžinojo gyvenimo, jame pasiliekančio. 1 Jono laiškas, 3 skyrius, 10, 12, 14, 15 eilutės. Ir tokie susivienyje palaikys išleis dekretą dėl Dievo vaikų mirties, nepaisant to, kuriai bažnyčiai jie priklausė. Bendra žudikų dvasia apjungs juos į vieną bendruomenę, jų tėvo velnio, žudiko nuo pat pradžių vaikus. Jam buvo duota suteikti žvėries atvaizdą dvasiai, kad žvėries atvaizdas imtų kalbėti ir padaryti taip, kad visi, kurie atsisakys garbinti žvėries atvaizdą, būtų nužudyti. Apreiškimo knyga, 13 skyrius, 15 eilutės. Jie darys tą patį, ką darė jų pirmtakai broliai ir seserys, kai nužudė Kristų ir jo pasekėjus, nes juos visus valdo tą patį jų tėvo velnio dvasia.
savo tikruosius ketinimus ir tikrai žudikų veidą jie slėps po netikro pamaldumo kaukę, savo nežmoniškus veiksmus pateisindami tuo, kad tai būtina bendram visos žmonijos gėriui. Apie tikruosius Dievo vaikus jie sakys, kad būtų geriau, kad ši apgailėtina tikinčiųjų grupė mirtų, net kaip nei kad žūtų visa žmonija. Bet tai jau nutiko Biblijos istorijoje. Kad taip nenutiktų, bėkite nuo pykčio, susierzinimo, pavydo ir viso kito. Atsikratykite jo per maldą, nes šie šetoniškos dvasios rautai susijungia virsta neramia upe, vadinama žudiku. Jei jų nenugalėsite, jie nugalės jūs. Dievo sūnaus gale, neduokite velniui jokios priežasties savo dvasia jūs valdyti. Tegul Jėzaus gyvenimas būna pavyzdys mums visiems. O aš jums sakau, mylėkite savo priešus, laiminkite jūs keikiančius, darykite gerą tiems, kurie nekenčia jūsų, ir melskitės už savo skriaudėjus ir persekiotojus. Mato Evangelija 5 skyrius 44 eilutė. Jėzus tarė, Tėve atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. O jie, mesdami burtą, pasidalijo jo drabužius. Žmonės stovėjo ir žiūrėjo. Vyresnieji kartu su kitais šaipydamėsi kalbėjo. Kitus išgelbėdavo, bet pats tegul pats išsigelbsti. Ir jei jis Kristus, Dievo išrinktasis. Iš jo tyčiojasi ir kareiviai, prieidami, padodami jam rūgštaus vyno. Luko Evangelija 23 skyrius nuo 34 iki 36 eilutės. Siekite to ir būsite 100% apsaugoti nuo 6 šventojo Dievo įstatymo įsakymo pažeidimo, kuris sako, nežudyk. Kita mūsų tema bus skirta jautriam 7 įsakymui nesvetimauk. Pamatysite, koks išmintingas mūsų Dievas, duodantis šį įsakymą.